Rungtynėmis sostinėje tarp Vilniaus MRU ir Kauno Vyčio aikščių ekipų pasibaigė 2010 metų Lietuvos moterų krepšinio lygos kovos ir antrasis sezono ratas. Vasarą iš Vilniaus į Kauną persikiausios daugkartinės Lietuvos čempionės į sostinę sugrįžo rungtyniauti pirmą kartą, kuries pastiko puikiai pažįstama salė. Tai be abejo, salė po pirmo metimo dar Mildai surikiau, kad sakau, savi krepšiai šiandien pataikysiu. Šio sezono LMKO lyderės Vyčio Aistės pirmus tris kėlinius buksavo ir tik ketvirtame jungė aukštesnę pavarą bei 76-67 nugalėjo daug mažiau patyrusią Vilniaus komandą. Realiai visą laiką būna sunkiausios varžybos prieš grupės paskutinės vietas ir plus iš poros dienų kalėdos. Aišku, panelėm turbūt psichologinė būsena yra sunku žaisti, bet visą laiką žinojom, kad laimėsim tiesiog. Turėjom tam tikrus tikslus dar šias varžybos, bet per daug mes nieko nesitikėjom iš tų varžybų. Vilniaus MRU ekipa metus baigė dvejopų nuotaikų. Puikiai sezoną pradėjusios studentės vienu metu net buvo pirmoje turnyro lentelės vietoje, tačiau vėliau patyrė 7 pralaimėjimus ir nukrito į 5 vietą. Na, visų pirma, pas mus sezonas prasidėjo gana vėlai ir mes neturėjom fizinio parengimo gero. Ir mes turbūt pakliuvom į tokią duobę, po to psichologiją suveikė ir tokių problemų turėjo. Tikimės, kad viskas išsispręs teigiamai. Visgi vienintelės likusios Vilniaus ekipos treneriai tikisi, kad po naujųjų metų komanda vėl pradės rungtyniauti geriau. Mes norim užimti kuo aukštesnę vietą reguliariam čempionate, kad turėti savo aikštės pranašumą bent pirmame etape play-offų. O play-offuose aišku, kad ten reikia kautis. Tikrai visos komandos įveikimus. Bet tikitės medalio? Na, taip drastiškai sakyti sunku, bet smagu būtų. 12 pergalių šalies pirmenybėse iškovojusios ir rimtesnio pasipriešimo nesulaukiančios Vyčio Aistės po naujųjų metų ir toliau didesnį dėmesį skirs Eurolygai. Pirmiausia, kas labai gerai yra, kad klubo filosofija yra labai teisingam keliai skatinti lietuvių kaip krepšininkų žaidimą. Šį sezoną pasirinkom būtent šitą kelią ir kol kas matau, tikrai neapsiriko klubas ir esam teisingam keli ir tik tai teigiamai galiu vertinti, plus Eurolygoje 3 pergalės, ko, man atrodo, tikrai niekas nesitikėjo šį sezoną. Tai tik tai teigiamas pusmetis. Po naujųjų metų LMK čempionatas tęsė sausio 7 dieną. Tada jėgas išmėginti Šiaulių Rūtų ar Kauno LKK Aistės, Kauno Laisvė ir Vyčio Aistės bei MRU ir Klaipėdos Lemminkainen. Gediminas Žigelis, Viktoras Radaivas, Sport 1 žinios plus Vilnius.